Nusiramink, mes jau eteryje. Sveikas. Sveikas. Sveikas, Algi. Sveiki. Ačiū už jūsų rėmimą. Šiandieną, kai Lietuvoje valdžią paėmė landsbergistų klanas ir netgi steigė komendantūras, kuriuose bus gaudomi Lietuvos piliečiai ir virčiami... Gal nepataikė, biškai. Aš ne dėl klano, aš dėl... Gerai, surimtėkim. Labas valai. Sveikas gyvas. Malonu tave matyti, Seime jau nudroštas dėl savo kontroversiškų pasisakymų. Žinau, esi užsirašęs į kairę linkstančių liberalų stovyklą su Taip. Jaunaisiais liberalais ir ten tada perauklėje, jau ten baitina gerai. Ten. Jo, aš įsivaizduok, organizavau renginį liberalizmas ir krašto gynybą. Įsivaizduoji? Taip, man, kaip tai gali būti. Ne, nenuvertikim liberalų, jų tarp yra labai daug gerų žmonių. Fantastika. Viskas tarkoja, ten žinai. Mes, kai matai žmonės, sakydami liberalai, daugiausiai iš to kanalo vartotojų turiu menį tą blogą konotaciją, tą kairės liberalą. O tikras liberalas yra dešinėje, ne? Taip, tikras liberalas yra tas žmogus, kuris myli laisvę ir kuris dėl tos laisvės pasiryžęs kovoti. Tai čia yra, žinai, tie liberalai, kurie yra tikri, man atrodo, liberalai, ir kurie supranta, kad jeigu tu kovoji už kažką, tai tu prisimi atsakomybę. Sutinki, tu nori įtakoti procesus, bet prisimi atsakomybę, kad tu jau tą darysi savo nuožiūrą. O jeigu tu tik tai įsivaizduoji, kad liberalizmas tai ir pabėgimas nuo pareigų ir gyvenimas savo malonumui nieko kitiem neduodant, tai tada yra labai žmogus apsilinka, žinai, dėl ko? Dėl to, kad jeigu jisai turi teises, tai jo pareigas tada kažkas kitas turi perimti. Mm. Nu, jeigu tu, pavyzdžiui, nori tik tai valgyti, tai kažkas tu turi tą valgyti atnešti. Tai ta prasme, taip yra, žinai. Taip yra ryšys tarp tų dalykų. Negali būti kitaip. Tavo prasiplėtė teisės, iškiai kažkam padaugėjo pareigų. Tai va tas liberalas, jisai suvokia, žinai, iš tos dalykus. Bet man atrodo, kad reikėtų pašnekėti, kadangi šiandien apie komendantūras, apie rezervistus ten kalbėjom. Ten tai Seime. Ten Seime. Jo, jau atsirandama. Tai va, ar tik 4 metų jau žmogui vis tiek biškelė. To pavadinimo ištart, matau, nelabai nori. Sakai, ten, čia tas, ta vieta, galėtum sakyti. Ne, gal ne. Nėra taip blogai, žinai. Okay. Tai va, to buvo šiandien Europos. Na. Bet aš galvoju, žinai, kad būtų faina pakalbėti apie tai, ar tai yra naujas iškinys. Nes žmogui gali kilti klausimas, kas čia per komendantūros, kodėl aš turiu užsirašyti, ten Kašiūnas skaičiuoja, kiek ten jų užsirašė, žinai, tų žmonių, jam tai labai rūpi. Tai aš galvoju, gal reikia apie tai papasakoti, kokios Lietuvoje tradicijos yra šitų dalykų. Mhm. Kaip ten atrodė, žinai, kaip tie žmonės buvo organizuoti. Ar čia mes kažką labai naujo išradinėjimo, čia senai, žinai, gerai užmiršta sena. Ja. Seni dalykai. Tai šiaip toks paprastas daiktas. Vat mes, žinai, visą laiką bijom tų negerų temų, ten, kad kažkas kažką netai pasakytų, bet paprasta, žmogiška, lietuviško kaimo organizacija, kuri mažai keitėsi per šimtmečius, yra tokia, kad visi kaimo vyrai sudaro ginkluotą būrį. Reikalų esant, ir tas ginkluotas būrys kariauja su vagimi, su plėšikai, su kažkokiais įsiveržėliais. Nu, tai ta organizacija yra tokia, nu, paprasta labai, žinai, paprasta. Jinai primintų, jeigu kas sovietmetį prisimena kolchozo bernų hebra. Ne, vat mūsų kaimas prieš kitą kaimą. Žinosime, ir sovietmečio du draugovininkai. Tai čia jau mieste. Bet, vat, pavyzdžiui, kaimo vyrų bendruomenė, vat ir yra ta tokia organizacija. Ja. Ir čia ir yra visų kariuomenių pagrindas šitas daiktas. Ir paradoksalu, bet Ukrainos karo metu vėl kryžo prie tos organizacijos. Moteris išvažiavo, vyrai liko kariauti. Nu, arba taip turėjo būti. Tai va, tai ir ta organizacija, jinai praktiškai niekada neišnyksta. Mhm. Jinai visada yra. Ir vat, pavyzdžiui, kai atsitinka kažkokia tai nelaimė, ar nu, kažkoks tai krizė, ar ką, iš karto moteris sako, nu vyrai, darykit ką nors. Nu, tiesiog, dabar. Tai vyras ir nevyras. Tai va. Tai šita organizacija yra natūrali ir jos niekas nepakeis, nepaisant visų bandymų čia perdažyti, permaliovat, nu kitaip neišeina. Nu, štai, kad moteris turi saugot mažiukus visus vaikus, žinai, saugot atsargas, kuriuom kas turi išlikti. Jis turi žudbūti išlikti, o šitie jau turi ant savęs pasiimti visą svorį. Kitaip nebūna. Nu, mūsų riteriškumo tradicijos, durų atidarinėjimas, kas nori, viskas išeina iš to, žinai. Ir čia tos organizacijos tokios natūralios yra. Ir sakykime, mūsų Lietuvos jau tai senoji visuomenė yra labai akivaizdžiai pastebima šitą organizaciją. Netgi sakyčiau ir tie dievai, žinai, kur ten sako, kad buvo matriarchatas, aš manau, kad tai yra tiesiog
vyrai, ypatingai medžioklės metu, kai medžioklė dominavo, žinai, tai vyrai gyvena savo, moteris savo sueina, gyvena kažkiek laiko kartu ir vėl jie išeina į medžioklę. Ir žinai, tas gyvenimas yra vyrų, ten vieni dievai, moterų, kiti jie tiesiog gyvena tokios atskirose bendruomenėse. Čia mes galim pasižiūrėti ten kokių nors genčių gyvenimą ir panašiai tą rasite. Nieko kitaip ir kitaip nesugalvosi, tiesą sakant, nes kitaip neišgyvensi. Nes jeigu tu turi mažus vaikus, tai niekur toli nuo namų išeiti negali. Tai turi būti tie, kurie gali išeiti ir tie, kurie, žinai, sėdi prie puodų. Patinka ar nepatinka, čia niekam neįdomu, nei moters klausdavo, ko jinai nori, nei vyro klausdavo. Tiesiog yra taip ir ne kitaip. Tai va, bet aišku, šitos sistemos jos kažkiek tai keisdavosi, ypatingai kada atsirasdavo labai dideli karai, tada jau tas nebetinka. Nes ta paprasta organizacija turi labai ribotus resursus, nu, tie vyrai gali 3 dienų išeiti, bet daugiau nelabai, dėl to, kad be žirgų, kaip nešti daiktus, taigi valgyt kažką reikia, žinai, tai jie tokie labai riboti, tai vat mūsų tie mažiai piliakalniai Lietuvoje, piliakalniai slėptuvės yra pritaikyti tokio lygio karinį organizaciją. Iškiai, jeigu yra pavojus, moteris su vaikais varo į pelkes arba į mišką. Arba į maksimą. Na, jokau, okay. O tie vyrai ten ant tų mažų piliakalnių saugo.